Seniūne, mes keliavome čia visai ilgokai. Kur mus atvežti ir kokią gražią čia sudybą? Mes atvykome į Pakalnupio kaimą pas ūkininkę Juškį Jaroslavą. Ūkininkas Jaroslavas Juškys susima avininkystę. Matėte, kokį gražų avių pulką turi. Labai mėgsta gyvulius. Labai, labai džiugu, labai malonu mums net yra ne vienam miestelio gyventojui atvykti pas Jaroslavą, pasigerėti tą tokią aplinką, pakviepuoti tyrų orų, ažolai galiūnai stovi ir vien tik žalumos, kiek tik tais akis apriekipė iki pat Gervinių. Ar daug seniūnijoje tokių žmonių kaip ponas Jaroslavas, kuris užsiima, myli gyvuliukus, augina? Seniūnijos teritorijoje turime 112 ūkininkų. Vieni ūkininkai užsiima pienininkystę, augina melžiamas karves, kiti užsiima grūdinių kultūrų auginimu. O Jaroslavas galbūt yra vienintelis ūkininkas, kuris užsiima šitą sritimi avininkystė. Ponas Jaroslavai, kiek metų gyvenate čia? Nu, čia gyvenu, labai tiksliai negaliu pasakyti, bet kažkur 6 metai jau čia gyvenu. Šiaip pensininkauju jau greitai bus 20 metų. Dėl to galiu krėsti visokius šposus, kokias tik tai noriu. Tai avių auginimą vadinate šposu? Nu taip, čia man kaip žvejyba kitiems, kaip medžioklė kitiems, o man tokių avių auginimas. Nu, patinka dalyks ir va, galėčiau, kaip sakant, mano vietų kiti siūlo, sako, gyvenk ir kojas tik ilgok ant sofas, ir būtų gerai viskas. O man nu, taip patinka tokie dalykai, žemės ūkis, matyt, taip gal ir tėvai jau primokino, galbūt ir užkadavo. Ir dar tie kodai nesibaigia? Ne, tai tie kodai matyti iki galo gyvenimą jau bus turbūt. Tikriausiai taip. Ar pelninga šiais laikais auginti avis? Ne, aš jų nemoku realizuoti, todėl jos pelna nieko neduoda man. Čia tokia kaip laisvalaikė praleidimas. Kai sako kiti, tai važiuok, parduok viską, tas žemės, miškus, važiuok ir nuo Egipto, Indoneziją, ten atsieit, pasilsėt, saulėje pasidegint. Bet man čia geriausiai tinka. Ne taip, kad ten į Egiptą gali norėčiau, bet tai, kai negalėsiu dirbti, tada visai. Jūs dar turite ir daugiau gyvuliukų, auginate arkliukus. O ką su arkliukais? Ar auginate tik tai, kad jie jums patinka, ar dar ir jie padeda ūkė? Nu, dalinai ir padeda. Tai yra miškas, reikia jiems pamalkauti, trupučiuką statybinės medžiagos pasidaryti, tai su jais vienas malonumas. Bet kokiu laiku, nei tu kur reikia pirkti, nieko, pasigada, paveša. Kažkada laikiau ir daugiau tų gyvulių, ten karių turėjo, bet kaima vienam jau per daug. Per daug. Negali nei krautuvė išėjai, tai jis reikia pilšti, visokų dalykų. O kur, ar išeinate į kažkokias šventes bendruomenės, pasižmonėti nueinate? Nu, nelabai. Man daugiausia šventės, tai o šienatvė, būn bulvakas, jis, aha. Tai tada jau šventės. Ar geri žmonės įsigyvena? Nu, man tai geri visi. Aš dar nesu susipykęs per tiek metų, kiek čia gyvenu, nei su vienu. Gal kas nors ir pyksta ant mane, bet tai aš to nejaučiu. Ar gera gyventi su gyvūnais? Ar galima su jais pasikalbėti, jiems pasiguosti? Nu, galima. Nesu visai, žinoma, su gaidžia nepasikalbėsi, bet kai su šunim, su arkliu, avys jau baugesnės toks gyvūnas. Bet su arkliais, su šunimis, tai gali sutarti laisvai. O avys ir prūtingi gyvūnai? Nu, nepasakyčiau. Šiokių tokių instinktų turi, vat, šuns bėja, ten, dako nors, bet šiaip jau nenori galvoti visiškai. Bet jaučiatis laimingas čia? Nu, gerai jaučiuosi.
atkeliavom į dieviškai gražią vietą. Kur mes čia esame? Mes čia randamės pašaltonyje, kaip matote, labai gražiame gamtos prieglobstyje, kur bėga šaltuona, randamės Pozingių sodyboje, Dangerūtos ir Vinco Pozingių sodyboje. Noriu pasakyti, kad Vincas ir Dangerūta yra išauginę gražią šeimą. Penki sūnus ir viena dukra, daug didelį būrį anūkų, auksinės 11 anūkų galbūt vėliau pasakys. Auksinės vestuvės atšventė prieš kiek? Prieš 3 metus. Prieš 3 metus iš tikrųjų mes randamės čia. Noriu pasakyti, kad šitame namelį, prie kurio mes stovime, yra žmonės įrengę koplytėlę savo jėgomis. Kada sunku, žmonės gali šitame namelyje ir pasišarvoti, ir liūdesi, ir džiaugsme, ir skausme, jie visada sutinka ir padeda mums visiems. Pašaltoni šitoj gražioj gyvenvietėje gyvena 100 gyventojų. Trakiniuose ir Šaukliuose, kuris įsidėstęs palei Šaltonos upelį, gyvena taip pat maždaug ten po 100 gyventojų. Iš viso šitame kampelyje apie 300 gyventojų gyvena. Labai gaila ir labai liūdna, kad nėra išlikusios mokyklos, bet mes turime užimtumo centrą, kuriame lankysimės, turime biblioteką, darbas vyksta, gyvenimas vyksta, jaunimas sugrįžta, anūkai atvažiuoja į kaimą, visi džiaugiamės, visi didžiuojamės, gražia bendruomenė, seniūnaitė, kuri nuoširdžiai dirba čia darbą, bėga ir skuba pas gyventojus, labai darbštų žmonės, noriu pasakyti, vieni išvažiuoja dirbti į Raseinius, kiti dirba vietoje, ūkininkauja, šeimininkauja, kiti tvarkosi savo namelius, aplinkas. Gražu, Pašaltoniai, nuostabu. Tai dabar paklausiu, iš kur tos sveikatos, kaip Dievas duoda jum tiek energijos, iš kur čia turit visus tos darbus nudirbti? O štai turim sveikatos, ką visą gyvenimą dirbam. Judam, dėl tiesam tokie. Viską, užtenka tos sveikatos, bada negalim skūstis. Bet jūs taip džiaugiatis gyvenimu, jūsų vaiduose tiek laimės, džiaugsmės, iš kur tu semėtis tos energijos? Nežinau, turiu angelą sargą. Iš visko. Viskas. Mano mamytė buvo ilgam žiemirį 93 metų, gal aš kartais irgi paveldėsiu mamytės, tą nežinau stiprumai. Tėvelis irgi mirė 85 metų, da būt gyvens, jei nebūtų avarijai buvęs, būt dar gyvens ilgiau. Taip, viens kitą palaikom, prisiglaužiu prie to storulį savo. Nesipykstat? Būna visko, kaip jau, nėra tokių šeimų, kad nesipykstat. Jei kada iš gerus pareininai, tai jau žinai, kad jau paskui jau. Gal melnių. Nėra tų namų, kad nebūtų dūmų, ne angelai visi esam, ne šventieji visi, juk visi turim nervus, visi turim visko, pasisakom. Visko būna, bet taip nesimušam, nieko čia muštis. Jūs darote gerus darbus, o išgirstate žmonių, kad ačiū, kad už padėką, už tą jūsų darbą. Išgirstam iš seniūnės, iš seniūnaitį, nes iš visų tokių išgirstam. O taip daugiausiai, tai davat ką, tu davat ką, sakai, ne bažnyčia, tu davat ką. Sakau, gerai, kad aš davat ką, aš visus priimu, visus čia, visus leidžiu. Tikėjimas nedraudžia, gerumą dar. Ir ta dabar jūsų kuplitėlė atvažiuoja kunigėlis? Atvažiuoj. Čia daug. Susirenka čia visas. Apie 30 žmonių. Čia susirenka daug žmonių, daugiau kai kalnų jis susirenka, labai daug. Ir iš tos grupinės šanos. Jis nustato, kada jis gali, a po pieto, kokią valandą. Mes bet kada galim susirenkti, mes tu greit suskambinam, visiems suskambinam, sukviečiam. Ir krikštynus būna čia? Buvo. Vienas buvo čia. Buvo vienas krikštynas. Buvo tautių mergičių krikštai. Bet gal tiesiog ir ta malda kitokia, kaip meldžiatės visi kartu vienas kitą pažįstą? Gal dėl to mumis angelas įsauga. O peliukų tokius pakrantės, švarius, kas čia tvarko, kas čia valo vis? Kožnas pagal savį. Aplinkui čia. Aplinkui kiekvienas apie savį susitvarkom. Čia man nepriklausiau, čia žemiau, vis tiek aš jau turiu nugrėt, kur man jau prieinė, kur man akis, aš jau čia nesvarkam, ne man, aš turiu nugrėpti jau. Sudeginu čia vietoje. Ar merkės kojas vasarą? O kaip? Žinoma.
Žinoma, pabraidom, kaip reikiant. Čia kitoj pusėje tai pilna klegės. Čia viškai toliau tenai už tokių užkuburį, tai nai maudyklis ir čia eina vaikai. Čia per tą keliuką, tai čia tiesiai per šaltų, nu čia maudosi daug, daug. Dienos centrą mes susigalvojom iš idėjos, kad mūsų buvo didžiausias skaudulys, kad buvo uždaryta mokykla mūsų kaimą. Ir todėl mes galvojom, kad ji visiškai, kad nemirtų. Biblioteka, aišku, yra paskutinis židinys, kaip pasakyti, jau kultūros ir švietimo yra paskutinis židinys. Biblioteka, kad nebūtų visiškai, visiškai tuščia ir liūdna ir nebūtų mūsų kaimas nubrauktas nuo žemėlapio, kaip neegzistuojantis. Mes susigalvojom veiklos dar ir tokios, ne tik tai biblioteka, kad būtų kartu, visos kartu ir biblioteka, ir mes, ir seniūnija, ir visi mes ėmėmės to tokio vat, pamąstymo, kad kažką reikia veikti. Kad mažinti vaikų socialinį atskirtinumą, mes atsidarėm visuomeniniais pagrindais dienos centrą, kuris pirmadienį, trečiadienį, ketvirtadienį, dirbame mes jau antras mėnuo, dirba nuo 2 iki 5. Būdi kažkuris tai bendruomenės narys, vienas būdi čia, dienos centre, o bibliotekininkė dirba bibliotekoje, prie kompiuterių būna tie vaikai užimtumas toks, darom darbelius, kaip ką sugalvojom, va šiandien turim vitelių meistrą, kaip sakyti, aš nežinau, ar tikrai tautodailininkas buvęs mokytojas, nors ir dabar man jis išlikęs mokytojas, atvažiavęs iš prie medžiavos, moko pint vitelėm, tai laukia pamatysit, vat vaikai dabar mokosi, mamos dienai gal dar surprizą mamai kažką. O tie vaikai sueina daug vaikų čia? Šitam dienos centre, šitose patalbose vaikų būna iki 14, iki 12 vaikų, kaip kurią dieną. Ir dar turim sporto salę, kurioje sueina vaikai vyresni, būna ir iš tų pačių, nes labai mišus yra, kaip amžius yra jų, maždaug nuo 8 metų, pilduo žurnalą specialiai, ką mes tą dieną veikiam, žiūrim, ką kaip, vat, ir yra sporto saliai. Yra labai trūksta mums sportinio inventoriaus, paugliam, vyresniem studentam, moksleiviam, kurie jie tikrai apie 5 valandą irgi ten pat. Maždaug per visus, per abu, kaip aš sakau, per sporto salę ir per mūsų dienos centrą, apie 32 vaikus yra užimtumas tiek vaikam. Ir kaip tie mokiniai, ar labai kantrus, geri mokiniai? Nu, vaikai visada būna geri, tik mokytojai būna blogi. Vaikai visada geri būna. Ką šiandien išmokinsite? Va, tokias salutės mokysi pint. Šitokias gėlytės gražias daro, va. Va. Va, tokias gražias gėlytės, paskui esu klijos. Čia man biškių liaudis. Laužė su kamuoliu. Laužė, čia būtų tokios gėlytės, va. Ir iš ko čia jūs yra? Iš šiaudų. Iš šiaudų? Iš šiaudų, ruginių šiaudų. Reikia pasiruošti šiaudus, išsivirinti. O tokius šiaudukus, išsivirini juos, paskui reikia perskelti. Jie yra perskeliami, išlyginami va, ir paskui labadien. Ir iš to reikia paskui daryti gėlytės. Galima ne tik gėlytės, galima dar kitokias gėlytės, o čia jos pasiruoši, susiskaldai. O dažnai čia atvažiuojate? Šiandien pirmą kartą atvažiavau. O dar tokias gėlytės galime daryti, va. O čia sudėdi šitą pišpinį, pirmiausiai tos pas... Nu kaip gražu, kaip smagu, ar ne? Smagu laukia, smagu. Paskui dar čia viduriukas toks turi būti pintas, paskui sudėdi.
Gaunasi labai gražiai gėlyti. Daug kas jau siprašymas. Bet tie mokiniai ar kažką išmoks, ar spėsite per tą laiką šiandien? Nu, kurie imlus, tie išmoks. O kurie biškiai, tai paviršutiniškai, tai... Aš noriu pasakyti, ko gerą mokytojas jau pagrindus padėjęs prieš tai, nes metus ar kiek laiko jis? Metus laiko dirbo čia Pašaltonio mokykloje. Metus laiko dirbo. Mokė jaunąją kartą. Bet dėja, teko pabėgti. Kai uždarė mokyklą. Tai pabėgot? Nu, kur dinksi žmogus? Bet vėl ateinate, štai kai atėjote pamokyti. Nu, tai seni draugai, seni pažįstami, pavadinu ir atėjau. Ja. Netingiu, tai ir padedu žmonėms. Ką mokė, reikia palikti kažkam, į kapus nenusinešė. Šitoj mokykloj, galima sakyti, visą gyvenimą išdirbau. Pirmus metus dirbau Ginčaičių mokykloj, kadangi pionierių vadovė mane paskyrė, o aš nebuvau ruošusis tam darbui. Tai norėjau pagal profesiją dirbti ir perėjau į čia ir visą gyvenimą čia išbuvau. Nu, gal niekur nenorėjau lakstyti, sunku buvo labai dirbti, nepaprastai. Jeigu papasakočiau, ką teko dirbti ir kaip dirbti. Sesuo irgi buvo mokytoja ir sakydavau, kodėl tu čia sėdi. Sako, kitur normalesni darbai yra. O kaip vaikai iš jų kaimo? Žinot, ar dabartiniu metu, ar... Ir buvo anksčiau ar dabar? Anksčiau, tai, nu, aš begaliniai mylėjau mokinius ir kiek jų tavo jie mane taip pat. Ir su tėvais labai gražiai sugyvenau ir mane prilaikė jie, kad aš niekur nebėgčiau. Aš galvodavau, nerasiu aš kitur tokių gerų kaip. Ar myli senukus dabar, senesnių žmonės, seniūnį, ar juos tikrai gerbė, kad jie šitiek atidavė savęs? Nu, man atrodo, kad seniūnė yra nuoširdi, gerada, supranta žmogų ir kantri yra, jeigu kartais ir pavargus būna ir gal tie kvaili žmonių senų reikalavimai, bet jis vis tiek turi kantrybės. Su jais negalėčiau nieko blogo pasakyti ant seniūnės. Ir pradėjau megsti, tai ne dėl to, kad labai norėjau megsti, o dėl to, kad po karą nebūdavo apsirengti labai mažai, ką turėjom. Tai kas siūdavo, ką nors iš kelių vieną padarydavo, o aš sugalvojau, kad reikia megsti. Tai seną kokį šaldžius, tai kartais mama buvo verbėja, laikima vis savo, tai va, tų siūlų paverbdavo man. Ir pradėjau biškinti, vien dėl to, kad reikia apsirengti, o paskui tas įprūtis jau paskui turbūt pasidarė. Sako, bevalgant apetitas atsiranda. Taip, o paskui, kad ir nereikėdavo. O at vis tiek traukdavo, kad kažką biškį pamėgs padaryti. Atsisėdau kokį 10-15 minučių, aš negaliu taip savo sėdėti. Būtinai man pašoniai yra mezginys ir mesgu. Jūs kūrėte rūbus, o tu sako, anksčiau dabar vadina tokius žmonės dizaineris, ar nesijaučiate šio kaimo dizainerį? Nepagalvoju net. Nu, man patinka, kur taip, jeigu pasižiūriu kur nors žurnale ar kur nors, tai tik tai kažkokia detalė. Nusikupijuoju, o daugiau pati mastau, kad kažką savo, kad būtinai savo ką nors. Tik savo kūrėte? O tik savo, kad laika nebuvo. Vaikus reikėjo gyti, gyvulių turėjom laikim, į darbą reikėjo. Tai kad, va, taip, sakau, prisėsdavau 10-15 minučių ir vėl bėgu. Ką dar išmokinote mėgsti, kaip jūs taip pražiūrėjate? Dukra iš manęs išmoka. Dukras ten ir yra, tie mėskiniai. O daugiau, kad nieks daugiau iš manęs seniai. Dukra išmokite, jūsų tiesiog tą gislelę ji turi. Dukra tai taip, dukra pralinkė mane. Pralinkė. Taip, jos yra gražesnė. Nu, o šiaip... Mano sesuo yra, jinai liaudės menininkė, yra tikra menininkė, aš tai čia tik tai laisvalaikį, taip savo, praleis laisvalaikį. O jin tai gražių darbų dirba, kabliukų mezga ir piešia ir iš vitelių moka pinti, ir juosta saučia, ir iš vis yra liaudės menininkė. Tai gal tokia gislelė kažkokia biškį yra, giminiai, gal giminiai. Taip pat menininkė, ar savi nelaikyti menininkė? Ne. Ne,
ne menikščia, čia tik tai laisvalaikė praleidims toks, tai hobi. Nepaprastos sielos žmogus, nepaprastos sielos menininkas, tremtinys Antanas, Antanas iš Šauklių kaimo. Jūs pažiūrėkite, kokie jo dirbiniai, kokie jo nuostabus dirbiniai, va čia besėdint mums akise, va ir arkliukas gimsta, ir kiaulytė, ir karvytė, juk viskas, ar ne? Jaunoji karta nekarta yra daryti susitikimai su ponu Antanu, moko jaunąją kartą, rodo, kaip galima padaryti tokias grožybės, esame išvažiavę net į rudenėlio šventę į Raseinius, ar ne, domisi visi, noriu pasakyti, kad Antanas ne vien karpo, bet dar ir eilėraščius rašo. Jūs esate surinkusi eilėraščius? Tai mes pas Antaną čia, kai aš dirbau bibliotekoje, va, tai čia tokį kaip ir darbą užsiplanavau Antano Kasparavičiaus ir jo šeimos tremties istoriją parašyti taip. Va, ir gabus žmogus labai ir nuėjo mes pas jį į namus, tada ilgai ten pasikalbėjom, jisai pasakojo, turėjo visą didžiulį rinkinį eilėraščių surašęs, surinkęs ir žmogus kažkam atspausdinti padavė ir tai prapuolė, tai jisai čia kiek prisiminė, tiek padiktavo, va mes surašėm kiek. O kas nors mokino jūs? Ne, nieks nemokino. Jūs tikriausiai tremtį išmokot? Ne. Netremtį? Ne. Iš pat mažens išmokau. Va, eikiu. O kam dabar karpote? Nu, va, tad nukėliam, sako, kartais kas nori, va taip. Kartais čia va, į mokyklą mokiniams pakviesdavo, prikarpydavau. Svarbiausiai tą man arkliukus visi mėgsta, tai tokia arkliukus. Arkliukus mėgstat labiausiai? Na, taip. Va daugiau, na, kas iškerpa, kiaulės, ten įvoškas, vienas, šuniukus, va tokius dalykus. Kareivis visokius gali iškirpti, ginklus, kukos, važiu, šautus. Ir noriu pasakyti, kad Antanas labai, labai gražų gyvenimą gyvena, gražius savo vaikus užauginęs yra. Ir labai gražiai namuose tvarkosi. Taip. Džiugu. Senatvė tie jau ką, kiek čia žmogus. Ir niekada nepasestas. Ir dar transporto priemonė yra dviratis. Na, tai jau sveikiausia. Mes sakom, atvažiuosim, atsivešim. Ne, sako, aš turiu savo motociklą su dviračiu ir atbirbė. O dabar kaip atbirbite? Su dviračiu. Nu, tokai, va čia yra pastatyti. Atvynite savo. Nu, tak aš čia kilometrą atvažiuoti. Tai aš važiuoju, man tai plentą ir toliau į Kauną, jeigu reikia, tai čia nieko nėra, 7 km, tai pasimankstinti reikia, viščiuką. Kiek laiko užtrunka padaryti tokias grožybės? Na, žiūrint ką, eglutės, šitą pavyzdžiui, eglutę, darėm, čia padėjo vaikai ir darėm visą savaitę. O kitus mažesnės gėlytės padarai ir per dieną bumbulus. Tuos didelius irgi užtrunka, jeigu pati padarau per dieną porą, o taip, tai ilgai su vaikais. Pirma idėja kilo, kai iš Floralitekso užsisakydavau siuntinius, o ten drožlės, tai pirma eglutė buvo iš drožlių. O kaip sugalvojate daryti eksprontu, ar tiesiog galvojate, kokią darysite darbelį? Ne, kažkaip kyla mintis. Ir ta idėja labai, pavyzdžiui, gėlyčių ta idėja jau buvo labai seniai, bet nei, nu, kaip įgyvendinau aš ją tik tai ne taip seniai. O vaikai mėgsta kartu dirbti? Ne, maniškai ne. Ne. Sūnus tik tai vienas gražiai piešia, o taip tai ne, jie šitokių darbų nedaro. Ar jiems per kruopštų, kad jie nenori? Nežinau, gal berniukai tokiems dalykams nelabai linkia. Ne. O vyras gal kartu su vyru? Ne. Bet jums patinka? Taip pačiai patinka. Ir vaikui negaila? Negaila. Thank you.
Mes atvažiavome į Trakinių kaimą ir norime parodyti, kaip žmonės puoselėja grožį. Tiesiog kuria grožį. Kas tvenkinėlį, kas akmenimis įsidėstė alpinariumus, reto grožio augalai. Ir vat viena paskui kita sodybos susikrečia nuo to grožių, kuria grožį. Ir kad ir toj gatveliai beveik visi iki pat galo, kur pavažiuosim, ten pamatysite kuriamą grožį. Gal jūs reikalaujate, gal liepiate? Ne, patys žmonės to nori. Pernai metais buvo iškirsti pakelėm krūmokšniai ir buvo pasodintas birželių alėja. Birželių alėja iki pat galo. Šiemet bus Šauklių kaime, Šauklių gatvėje sodinama į šalikelės. Ir viena viską tvarkot? Ar padėt? Viena? Vienas. Senelis padėt biški. Nelabai musėk senelis. Padėt gerai. Senelis tikrai padėt. Ar seniai tom gilytėm užsimat jas auginat? Nuo vaikystės. Dirbau fermo, pareidau iš fermas, apie gyvus ateidau, o tai čia, tai iki ko matydau. Nu, tokį širdies. Taip. Pas jūs štai svečiuose sudyba labai labai graži ir tiesiog visur matosi, kad jūsų pilna rankelis visur pridėtus, kaip spėjate, štai kambariai, koks grožis visur, kaip tą grožį puoselėjai. Ai, o taip, da, man į bar vyrs, kad sako, tu taip nepulk, sveikatas neturi, nu ką aš negaliu, man ramiau, kai aš dirbu, man ramiau, man mintys jokias neini galvą. Jokias mintys, o po biškį, jie atsiklaupus, maišą pasitiesiu kitas į kairabio, viską, nu ir, o ką dabar padarysi, kaip, kiek Dievo zostė gyvesime. Stengsimės, kiek galėsim, o kai negalėsim. Abu du štai ir žydinį pasikūrėte, ar pasikūrėte? Pasikūrė. Pasėdžiam, pasišnekam. Visokių dienikių biškiai susipykti, kitas iki vėl gerai, ne taip kaip visur, taip ir pas mūsų. Taip ir pas mūsų, ir kad jau tai būtų medom visur tepta. Mes jūs taip šio laikiškai gyvenat gražiai, kuris čia toks dizaineris, kas čia jum ir kūrė tą grožį? Daugiausiai dukra. Viena, nu, tokia yra biškiai vyresniuoji. Nu, tai jinai mums čia viską rundy. Visi sakot kaime prastai, o žiūriu, kaip jūs gražiai kaime gyvenat, kaip pas jūs gražu? Reik nuora biški. Reik judėti, nejudėsi, nieks kits netneš, į nieks nepadarys. Aitvarai netneš? Ta pačia jėga, kiek gali tiek dirbti, kaip smagu, patims smagu išėjit, kai visur tvarkingai. Patims smagiau.
Pas ką mes čia atvažiavome? Pas Ingridos Pocienė šeimą. Tai viena mama, viena tvarkingiausia mūsų seniūnijos šeimų, pati gausiausia, kur mama viena rūpinasi vaikučiais. Su vaikučiais nėra jokių nusiskundimų, viskuo jie aprūpinti, va. Viena mama rūpinasi. Taip, jau kiek mes galim padedam, bet šiaip viena mama rūpinasi visus šituo būriu vaikų. Kad savivaldybės va nupirktas butas, įvestas vandentikis, bet ne per seniausiai įvestas. O daugiau rūpinasi pati mama, rūpinasi malkomis kuo. Ar sunku pačiai tokią gražią šeimyną Lietuvoje auginti jas ir tokių kaip jūsų šeimų ir mažai yra, kad kaip vaikučių? Nežinau, smagu. Smagu. Mhm. Ir aš noriu pasidžiaugti šią šeimą, kad jinai labai tvarkingai prižiūri būstą, kad vaikučiai visada tvarkingi, visada žvalūs, visada išmiegoja, eina į mokyklėlę, autobusėlis išvažiuoja pilnas klegesys vaikų į Šimkaičius į mokyklą, vieni išvažiuoja į Raseinius, kiti į Šimkaičius išvažiuoja, tai tikrai Ingrida ir ne vieno skambučio, ne vieno nusiskundimo dėl vaikų elgesio, dėl vaikų mokymosi tikrai nesam gavę. Tiek socialinis turbūt darbuotojas, tiek seniūnija, tai labai labai tau ačiū, kad tu taip gražiai žinoma. Ir daugiau yra šeimų, kurios labai nuoširdžiai, labai tvarkingai, nu, galima sakyti, aš tai visada sakau, kad mūsų Kalnujų seniūnija yra patys gražiausi vaikai, patys gražiausias jaunimas, patys geriausiai ir patys darbščiausi žmonės. Turbūt. Tai kiek tų vaikiukų eina į mokyklėlę? 5. 5 jau eina. Taip. O kiek namuose lieka? Su 3 pasilieku. Su 3. Jo, iki pietų. Ir jau tie 5 pagalbininkai? Na, daug ką padeda, daug. Tai kaip tuos darbus, vienas per kitą lekiat? Ne, visi kartu turim eiti. Visi kartu? Jo. Ir mažiukai kartu? Tai jau padeda mažiukai. Kaip? Viens mažiau padeda, kits daugiau. Bet visi kartu. O vaikus mokote nuo pat mažens dirbti, kad mokėtų viską. Taip, stengiamės. Aš 1975 metais baigusi Klaipėdoje studijas, atvykau dirbti čia į tuometinį Bebruvos kolūkį. Dirbau buhalterė apskaitininkė, vėliau pavaduotoja, o 1978 metais buvau Vengerskų rinkiminėje apylinkėje, išrinkta tarybos deputatė tada tuo metu vadinama. Ir tapau Kalnujų apylinkės vykdomojo komiteto sekretorė. Tai mano darbo pradžia iš čia išėjau į gyvenimą, čia sukūriau šeimą, čia suradau save. O kas yra dabar čia? Čia dabar yra bendruomenės namai, buvo anksčiau medicinos punktas, dabar yra bendruomenės namai, yra gauta valstybės parama, gražios erdvios patalpos suremontuotos, manau, Salomėja čia yra skirta 57 tūkstančiai šiem namam, yra perdengtas stogas, vidus visas atremontuotas ir yra antri bendruomenės namai. Ten tuose bendruomenės namuose renkasi jaunimas, jie repetuoja, šoka. Buvusi pradinė mokyklėlė, Bliūdžių pradinė mokykla, kada jinai buvo uždaryta, gal ne tai, neuždaryta, bet jinai buvo reorganizuota. Vaikučių nebeliko, vaikučiai išvažinėjo į Šimkaičius, tėveliai patys įsivedė vaikučius. Nebeliko vaikučių. Tada atiteko bendruomeniai, dabar ten sėkmingai dirba jaunimas.
Mes kur vykstame, mes matome visus bendruomenės, jos pilnus idėjų, jų pastatai yra tvarkomi, ten renkasi žmonės, net yra kaip kokiose bendruomenėse ir jau apmirę pastatai, o pas jūs, žiūriu, taip nėra. Kaip čia jums tai pavyksta, gal ar su žmonim mokote sutarti, kaip jos priešnekinate į bendrą tą tikslą siekti bendrų tikslų? Aš galvoju, kad pas mūsų vėl grįžtų, kad vyksta bendras darbas, yra susiklausimas, sutarimas. Pašaltonį, kur buvome taip pat. Šitie būtų pastatai saugoti, kad nebūtų nušiūrę, langai išdaužyti. Čia pagrindinis varikliukas yra mūsų seniūnė. Bet aš noriu pasakyti, jeigu nebūtų šitų darbščių žmonių šalia manęs, aš vieną nieko nepadaryčiau. Ar prisimenate seniūnę, kai buvo jauna, kai tuose kraštuose dar buvo jos pati jaunystė? Prisimenam, turėjom kraštiečių šventę, organizavo labai gražią, susitikom, labai daug žmonių tiesiog net ašarai spaudė, kiti prisiminė jaunystę visą. Labai smagu, labai daug atiduota širdies jos čia. Ar čia yra jūsų jaunystės draugai? Yra jaunystės daug, draugai, daug. Taip, yra daug jaunystės draugų. Taip. Šokom, o čia šalia šokom. Čia aš išrašydavau skelbimus, čia greitai nuneždavom, prikabindavom tuos skelbimus, reikalui esant ir dar kitai padarydavom, bet nesakysiu. Ką padarydavot, gal išduot? Išimdavom duris ir norėjom begaliniai šokti. Kad nepasibaigtų. Kultūras taip, išimdavom duris ir šokdavom iki pareičių. Bet gražiai mokėjom linksmintis, gražiai. Ir dabar aš noriu pasakyti, kad jaunimas moka gražiai linksmintis, gražiai šventę švesti. Tai gal jūs rodite pavyzdį ir tiesiog ir tėvai dabar? Čia iš tėvų yra, iš tėvų paveldėtos tos visos tradicijos karta iš kartos.